Labas vakaras. Jeigu trumpai, neturime šansų prieš Žalgirį laimėti, jeigu jie atkovoja 19 kamuolių puolime. Manau, čia tas skirtumas yra labai labai didelis. Ir ta baudos aikštelė, tie pelnyti taškai ir lengvi, kaip iš karto atkovoti ir pelnyti, čia buvo didžiausia bėda pirmoji pusė ir visų rungtynių metu tai išliko. Ir čia jau yra ne taktika, o tai yra individuali kova, kaip tu esi vidui piktas, kaip tu esi pasirengęs, kaip tu nori padaryti viską, kad atsikovoti tą sekantį kamuolį. Tai čia pagrindinė bėda, manau. Ir baudos aikštelė, ta taktinės, tas klaidas, ką džiaugiamės po praeitų rungtynių namuose, kuriuose situacijose, ką jie žaidžia, kur nori gauti, kaip ir gan gerai susitvarkėm. Šiandien kiekvienas po vieną kartą pakėlė ranką, mano klaida, ir čia ir susideda po to iš tų smulkių detalių. O paskutinis dalykas, neturime šansų laimėti prie Žalgirį, jeigu mes esame agresyvesnė komanda, kuri daugiau baudų padaro ir iki pertraukos jie meta 17 baudų, mes 4, tai nu, mes esam per agresyvi komanda ir tai yra nu, neįmanoma, manau, laimėti. Tiek. Ar bus klausimų? Trenerį ne kartą nepasitenkinimą reiškite dėl teisėjų, tai galbūt esate nepatenkintas jų darbu šiandien. Sumokėsit mano baudą? Ne. Aš irgi šeimos kasnių to nenoriu atimti. Aš gavęs esu oficialų įspėjimą, negaliu nieko komentuoti. Jūs esat profai. Pakomentuokit, išrinkit momentus ir padėkit. Taip? Ar bus dar klausimų? Ar Augusto Limos netiktis kažkaip pakeitė Žalgirį ar nekeista? Ne, jie be šio žaidėjo jie taip kovojo dėl kamuolių. Ne, jie žaidė taip pat ir manau, žinot, kaip yra kartais, kai vieno žaidėjo pritrūksta rotacijai, tai kiti šeina žymiai labiau susikaupę. Tai šiandien tą ir matėme. Taip, kad nu, nebuvo taip, kad ten vienas, kuris žaidėjas, apart nuo Antano, kuris 5 kamuolius puolime pasiėmė, tai visi po 2 kamuolius pasiėmė. Taip, čia buvo irgi baudų metimus meta ir pasiima kamuolį, motumas ir įmeta. Čia vėl, čia yra elementarūs dalykai, kurie play-offose, jeigu tu nori kažką laimėti, tokių negali. Nebuvo tokio dalyko Klaipėdui, paskutinėse rungtynėse. Šiandien buvo per daug, tu sakau, čia viena reikšmė, čia yra, jie pelnė ten 20 kelis taškus tik tai šito elemento, tai yra ketvirtadalis taškų, tai yra krepšinėje, tai yra tu laimi arba pralaimi. Nu, manau, kiekvienai komandai yra geriau žaisti namuose prie savo sirgalių. Žalgiris, kaip žinot, vieną pralaimėjimą tik LKL patyrė namuose, taip, nu, mes daugiau, bet nu, vis tiek namuose, žinoma, prie savo sirgalių yra žymiai. Tas energetinė prasme yra kitaip. Tokių biškį aštresnių lauksim, mušimės. Ne, mes žaisim dabar Klaipėdoje. Ir turim išeiti su tokiu kitu truputį mentalitetu. Ar matėt šiandien nors vieną Žalgirio žaidėją ant žemės gulintį, kad mes jį pargriautume? Ar matėt, kai kamuolys ant žemės, kad mūsų griūtų 2 žaidėjai? Ta Klaipėdoje matėt, šiandien to nematėt. Čia ir yra skirtumas. Sugrįžta tik tai keli tie dalykai, ne? Vidai. Terminatorius dar. O ką jūs norite, kad aš pasakyčiau apie šaunuolė, gerai išnaudoja savo šansą, Šaras duoda galimybę visada pasireikšti, taip kad, nu, šaunuolė.